Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Prienų vaizdai ir čia šiame mieste mūsų laukia intriguojančio. Pats ima kamuolį, Sušinsko reidas ir taškai. Mindaugas Sušinskas yra. Staniulis trukdė, labai geras Staniulio ilgas perdavimas, nespėja grįžti į gynybą šiandien, bet sakyčiau, ta gynyba netobula, dažnai išmeta laisvė ir api, laisvė svečiai. Mekomas, puikus perdavimas Martynui Pacevičiui. Tai momentu reikia prasižengti, jeigu aišku bus būtinybė, bet čia paleidžia Mindaugas Sušinskas. Ir Dimša pagaliau pataiko iš pokrepčio. Sargiūno perdavimas Digbio iki galo. Kokie ilgi žingsniai, koks stulbinamas. Mekomas. Tai koks jo greitis. Na, gal ne toks greitis. Tačiau ir Žemaitis vienas prieš vieną, manau, keurą eitų pro Dimšą. Dabar sudėtinga variantą rengti prie 5 taškai. Vėl Danisevičius. Vėl žaidžia vienas ir 2+1. Sakiau, kur reikia gerinti baudų metimų taiklumą. Sušinskas, geras derinys. 3 taškai ir veikia Mindaugas Sušinska. Sargiūnas. Ir 2 taškai nuo lentos. Ignas. Jai klėsta Dimša. Danisevičius medžioja kamuolį. Ilgai laiko. Rytui priklausantis krepšininkas Pacevičius ir Giedriaus Staniulio įspūdinga. Ir Jesaitis, ir Jomantas, ir čia keurai. Lekomas keurai. Veržiasi pro. Jeigu rezultatyviai pavyks baigti ataką, Zigmontavičius veržiasi. Koks sunkus metimas. Veteranas iš toli. Lekomas skuba, forsuoja ir pataiko. Užminė 3-taškio liniją. Zigmontavičius, Staniulis. 2 taškai ir pražanga, kairia ranka. Dimšas užtvara. Digbio į dešinę. Ir Giedrius Staniulis apdovanoja. Komas į kraštą, Sargiūnas iš toli ir rezultatas lygus. Gynyba kol kas. Labai gera gynyba. Domarkas, bet Domarkas pramuša tą gynybą. Sevičius, dar Rinkūnas meta iš toli ir Aidi Sirena. Skelbinti bai sunkia, bet pelnyta Prienų komandos pergalę.